Bad game for us. I try to explain players that it's not enough that they're thinking they will be on playoff mood on May 12th. We must be now in playoff mood, but we are not. We are not, and we don't have time to change that. We will see if we make some switch on off. I don't believe in that, but how we play today, that means that we are not ready for playoff. I mean, we scored 95 points, but we received 90 points, and without any intensity defense, without focus, that one fact that we made same amount of fouls like Piano, and they shoot 20 free throws more than us. So it's not about referee call both ways. It's about us, how we use bonus fouls and how we play defense with what kind of responsibility. Trenerio komentaras apie rungtynes, tai treneris sakė, jog tai buvo blogos rungtynės mums. Šios rungtynės parodė, kad komanda nėra pasiruošusi atkrintamosioms, nors ir pavyko pelnyti nemažai taškų, bet žaidime trūko pilnos koncentracijos, varžovai metė žymiai daugiau baudų. Treneris akcentavo prastą sukaupimą. Treneris sakė, kad prieš atkrintamąsias dar reikia nemažai ką pakeisti, bet laiko nėra daug. You won fourth quarter 24-12. What did you change in that quarter? No, I didn't change anything, and just you know, somehow we woke up and we started to play defense. You know, like about tactic, I didn't change anything. And in the first half, you know, I didn't ask any timeout. I just want to you know show the players that's not good. It's not enough for playoff. Treneris buvo paklaustas apie ketvirtą kėlinį, kurį pavyko laimėti 24-12. Treneris sakė, jog taktiškai nieko nekeitėme, tiesiog kažkaip atsibūdome ir pradėjome geriau žaisti gynyboje. 20 offensive rebounds for your team. How you satisfied this performance? Okay, 20 offensive rebounds, but also 18 defensive and Piano 12 offensive. So 30 rebounds under our basket. We took 18, they took 12. Also not great fact. Treneris buvo paklaustas apie atkovotus kamuolius puolime, kurių Lietkabliui pavyko nusimti 20. Treneris sakė, jog tai yra gerai, bet ir varžovai po mūsų krepšių nusėmė daug antrųjų šansų. Now you will play against Žalgiris. What can you tell about this battle? Sorry, what? Now you will play against Žalgiris. So, what can you tell about this battle, about Žalgiris team in the season? I mean, we will give our maximum in the moment, and of course, we must show to, first of all to ourselves that we are ready for playoff. So, tomorrow we have day off, and from Sunday we will prepare that game for Žalgiris, and for sure. For sure, we will try to give our maximum. Treneris buvo paklaustas apie artėjančias rungtynės antradienį su Kauno Žalgiriu. Treneris sakė, jog bandysime atiduoti maksimumą. Turim parodyti pirmiausia savo patiems, kad esame pasiruošę play-offams. Rytoj turėsim laisvą dieną, tuomet jau ruošimės antradienį rungtynėms su Žalgiriu. So, can we say that your goal is third place in LKL this season, in regular season? In regular season? Yes. At the moment, one round left, yes. We will try to do our best, you know, but it's not about us. And you know that Wolves have advantage, but for me it's most important how we will play that game against Žalgiris, and we will make some step forward or we will play same like today. Treneris buvo paklaustas, ar tikslas vis dar yra reguliariajame sezone užimti trečią vietą. Treneris sakė, kad bandysime padaryti, ką galime geriausiai, bet viskas priklauso ne tik nuo mūsų, nes Wolves turi tarpusio pranašumą. Treneris tikisi komandos gero žaidimo prie Žalgirį ir būtent gero pasiruošimo atkrintamosiams. Kaip ir rungtynės pradėjom tokie nujautis, kad gynyboj visi nori pasisaugot, pasitaupyti, neprisirinkt baudų. Nesidengiam agresyviai labai daug. Labai jie lengvai taškus pelnė. Paskui kažkiek tai jau dadėjom agresyvumą. Bet
žaidžiant su pirmo ketvirto komandom, kai visą laiką labai išryškino mūsų tas silpnasias pusės, tai ten paspaudžia kažkur, nu, ne tai, kad spaudžia labai, bet nu, neina atsidengti aiškiai, nu, reikia biškį greičiau įdėti, gal porą žingsnių, padarom klaidą ir atkovoti kamuoliai. Pagrindas klaidos žaidėm lygiai, ten kontroliavom kaip ir rungtynės, bet 19 klaidų ir 20 jų atkovotų kamuolių po mūsų krepšio, aišku, mus nužudė. O šiaip tai paleidom iniciatyvą vienu momentu, vėlgi dėl blogų sprendimų puolime, nes kaip ir praeitas rungtynės, mes kur turim palaikyti kamuolį, mes pradedam verštis į savo silpną ranką, prarandam kamuolį, atkovojam po reboundo, mes netmetam atgal, bent bandom vėl mesti ir gaunam stogą. Metimų selekciją blogą pasirinkom kai kuriais momentais, kur irgi galėjom verštis, metėm, gavom stogus ir ta banga tokia buvo kokias 4 atakos. O jie viskas susimetė, nu vis tiek, kaip be būtų, gal to meistriškumo daugiau turi polime. Aš šiaip, nu, esu patenkintais vyrais, bent tie paskutinės rungtynės davėm kovą, parodėm, kad esam nežiūrinti viską. Komanda ir normali komanda ir galim žaisti visais, manau. Kuo jūs aiškinat tos 20 varžovų atkovotų kamuolių puolime ir savo 18 klaidų? Sakau, labai, labai išryškino, nes kažkur pamiršta, galvoja neužeis ant krepšio, nereikia tverti. O jie, aš perspėjau, Murauskas užeis ant krepšio visada, 4 numeriai, 4 užeis, 5 užeis, nu, reikia atverti visus ir už tuos vidutinius kažkur kamuolius, kurie nukrenta atsakingą gynėjų liniją. Nepasėmė kamuolius, neatitvėrėm, gal kartais fiziškumo to trūko, nes, kaip sakau, jie vis tiek, nu, turi ūgio persvarą, šiaip jau nėra lengva atitverti, bet jeigu jau taip grubiai imti, duoti kontaktą, tai viskas įmanoma, nu, per daug 20 atkovotų kamuolių ir ten praloši rungtynės keliais taškais. Metėt ir pataikėt 20 baudų daugiau už varžovų šiandien. Ką tai sako apie jūsų agresyvumą šiandien? Pas mus paskutiniu metu normalus, kai atsirado Džonas Gilonas, normalus agresyvumas iš ankstyvi pikenrolai gerai žaidžiami, jis žaidžia agresyviai, daug baudų išprovokuoja čia stipriojo pusė. Ir minėjot apie tą atkarpą, kuri buvo prastesnė, 4 kelinį pralaimėjo 12-24 ir toje atkarpoje žaidė Julius Jucikas ir nors šiandien Martynas Pocevičius sužaidė geras rungtynes, Jucikas tada ir metė tą metimą iš vidutinio nuotolio, po to kitoje atakoje neapsigynė. Kodėl būtent pasirinkot Julio, o ne Pocevičius? Martynas, mačiau, kažkiek tai pavargo ir pradėjo iš eilės 2 blogus sprendimus priėmė. Reikėjo pakeisą, paskui galė, kažkaip tai Jucikas buvo, galvojau, gal ten bus situacija kokia pasentruoti, nes vis tiek centruoja geriau. Gal reikėjo atgal pakeisti, bet kaip išėjo, taip išėjo. Kalbant apie visą sezoną, kadangi buvo paskutinės rungtynės, kaip jį vertintumėt? Kaip gali įvertinti, jeigu tu nepatenki play-offus įvertini blogai? Aš negaliu sakyti, kad mūsų rezultatas geras. Ko labiausiai pritrūko? Turbūt traumos buvo gana svarbus ir lygos akcentas pas jūs. Jūs turbūt matote, kaip mes žaidžiam paskutinius, ne paskutinius, mes žaidžiam nuo naujų metų ir aš nenoriu kartotis apie tą patį, kad mes neturim pastojį 2-3 žaidėjų, kurie yra nuo 1 iki 7 žaidėjų maždaug. Svarbu žaidėjų. Nu, šiaip, jeigu imti aplamai visą sezoną, tai manau, va šita komanda, kuri dabar yra, jinai tikrai duotų geresnį rezultatą, manau, ir reiktų, aš nežinau, kokios lėšos yra, kokios galimybės surinkti iš karto, bet, nu, jeigu mes centrą pasiėmam, antrą centrą, žaidžiam su vienu centru per naujus metus, o pirmą numerį, kur mes neturėjom tikro pirmą numerio kovo mėnesį, tai nėra gerai, čia 2 pagrindinės pozicijos yra ir, manau, reiktų į tai rimtai pasižiūrėti, kaip renkamės komandą kažkaip tai atidžiau. Ir čia nieko stebuklingo nėra, tu gali turėti gal šiek tiek silpnesnis žaidėjas, bet kad jis būtų nuo pradžios sezono. Nu. Nes yra kas yra, 3 ratai yra, ir tu per 2 ratus gali nubraukti visą sezoną, kas jau praktiškai mes ten po 2 ratų, kovo mėnesį mes, nu, kaip jau
teoriniai šansai išėjti, žiūrėti, susiklostyti, viską laimėti reikia, būti be traumų ir nu, taip neįvyko. Sakau, jeigu keturi ratai būtų, tu turi šansų kaip ir atsilošti daugiau rungtynių, o paskui per vieną ratą viską laimėti, kad viskas susidėliotų, susiklostytų, nebūtų nei ligų, nei traumų. Taip nebuvo šį sezoną. Kokia bus komandos ateitis ir jūsų paties? Ar liksit komandoje? Jūs pas man klausėt. Mes prieš 3 minutės baigėm rungtynės. Važiuosim. Atostogaut važiuoja komanda. Toliau, nežinau, visi laisvo oro direktoriai yra. Tai jūs pats irgi sutarties neturit kol kas? Ne. Norėtumėt likti komandoje? Aš nežinau, aš dabar nesvarstau nieko.